dangiškasis tėve, padėk man išsireikšti, padėk viešpatie ir klausytojams išklausyti. Ir tik tai tu, šventoji dvasia, gali padaryti visą tą kalbą naudingą mums. Ir palaimink mus dabar, kad mūsų šita valanda būtų iš tikrųjų vaisinga mūsų dvasiniam pažinimui ir augimui. Ačiū tau už tai. Amen. Amen. Taigi visa istorija. Noriu pradėti nuo to, kad žydų tauta išvesta iš Egipto keliavo, atkeliavo iki Sinajaus kalno, gavo stebuklingą Dievo apreiškimą ir matomai formai, ir žodžiu gavo įstatymą, kurį pasižadėjo vykdyti. Pasižadėjimas vykdyti, tai visų pirma reiškia, kad visa tauta viešai pasakė, kad pasitikės Dievu, o pasitikėjimas reiškia paklusnumą, elgiasi ne taip, kaip tau atrodo, ne kaip tau kyla impulsas koks nors, bet aš pasitikiu tavim Dieve ir darau tai, ką tu mums sakai daryti, tam tikrose aplinkybėse buvo bendra tokia nuostata. Toliau skaičių knyga pasakoja mums iki to mūsų skaitytojo skyriaus, kad galiausiai Dievas atvedė iki pažadėtosios žemės ribų ir davė nurodymą visai tautai peržengti Jordaną ir pradėti užiminėti kraštą. Reiškia, turi prasidėti aktyvi kova, kad tu įsisavintum tą žemę, kurią Dievas tau yra pažadėjęs. Ir jūs atsimenate iš bendro apsiskaitimo, iš mūsų praeitų kalbų, kaip Dievas apibūdina tą žemę žydams, kokia tai buvo žemė. Taip, visokeriopai palaiminta žemė. Vienas iš sakinių yra toks, sako, Dievo akis nuolatos ją stebi. Pienas, medus, klestėjimas, naudingos iškasenos, ir kalnai, ir lygumos, ir vanduo, ir ten viską, nu, vienu žodžiu, nuostabi žemė. Ir va šitoj vietoj norisi priminti tokį tarsi protingą žydų tautos, kaip Dievo žmonių elgesi, ir tuo pačiu perdėtą atsargumą vykdant Dievo valią. Dievo nurodymas buvo labai aiškus ir paprastas. Ženkite, pereikite, užimkite, aš jūs įvesiu. Dievas sako, aš jūs įvesiu. Visa tauta sustojo, pasitarė, aišku, vyresniųjų akivaizdoje, susirinko visi lyderiai, vadai, sako, ką daryti? Nu, kad neitumėm visiškai aklai, pasiūskime žvalgus. Pasiuntė žvalgus, atsimenat visą istoriją. Tie apvaikščiojo nuo iš šiaurės į pietus, iš rytų į vakarus apvaikščiojo, parsinešė žemės vaisių. Ir ką sako? Tikrai atitinka viešpaties apreiškimą. Žemė nuostabi, labai derlinga, pienas ir medus, vaisiai. Vieną vynuogių tekė, du vyrai parnešė namo ant karties pasivėrė, nes vienas nepakėlė jos. Ja? Jūs įsivaizduokit, kokie augalai, kokie dalykai buvo. Ja? Ir sako, viešpaties apreiškimas yra puikus, jis tiksliai viską nupasakojo ir po to atsimena, dauguma žvalgų pasakė, bet, ir va tas bet, nedidelė kliūtis, mažytė kliūtis, vietiniai gyventojai, kurie sako, mūsų prieš mus yra kaip milžinai, o mes esam kaip žiogai jo akivaizdoje. Ir pirmas toks pritaikymas yra mūsų tikinčiųjų buvimas pasaulio akivaizdoje, netikinčiųjų akivaizdoje. Ir kartais mes patys dvasioje nepasijuntame kaip žiogai, kaip skiriai prieš kažkokį tokį galingą. Tik pažiūrėk, koks nors netikintis arba pusiau tikintis arba šiaip žmogus, kuris yra bedievis, tarkim, jis taiga pasirodo mūsų akise toks išsilavinęs, toks racionaliai mąstantis, toks protingas, kad mes su savo tikėjimu tokie kaip blusą šokinėjame ir bandom kažką pasakyti. Ir žvalgų pranešimas visai tautai buvo labai liūdinantis, neraminantis. O koks priešas? Prisimena. Tik tai du žmonės puolė sakyti. Taigi Dievas, Dievo apreiškimas, viešpats Dievas su mumis.
mes suvalgysim juos kaip duona visus tuos priešus. Taigi Viešpat su mumis, mes ne savo jėga, o su Viešpačiu einam. Ir kuo žmonės patikėjo? Įdomus dalykas. Visai tautai buvo pasakyta, Viešpaties apreiškimas teisingas, bet teks pakovoti. Ir žydai pasirinko skūstis dėl to, kad reikia pakovoti, kad reikia pasidarbuoti. Ir sukėlė maištą. Viešpats pamatė šitą maištą ir sako, gerai, jūs nenorit manim pasitikėti, jūs priešinatės nurodymams. Pasekmė jūsų pasipriešinimo, gyvensite 40 metų dykumoj, dykumoj jūs visi ir mirsite ir niekas nepamatys, neįsit į tą pažadėtąją žemę. Ir būtent tuo metu, kada žydai sugrįžo po šito, nuo žydų pažadėtos žemės sienos, sugrįžo į dykumą ir pasuko link Raudonosios jūros, iškyla Korė, kaip vadas, kaip lyderis ir kaip vėlgi tam tikrų neramumų šitas organizatorius. Dabar trumpai apie Korę. Korė buvo labai žymus žmogus tautoj. Žymus ne dėl savo išminties, žymus ne dėl savo įtakos, gerosios įtakos tautoje, bet dėl savo turtų. Žydų tradicija, judaizmo tradicija sako, kad Korė nuo pat savo jaunų dienų buvo tas, kuris mylėjo pinigus, mėgo turtą. Ir taip jau atsitiko, kad jisai dar būdamas Egipte rado lobį. Ir būdamas labai apsukrus sugebėjo tą lobį išsaugoti ir panaudoti jį savo iškilimui, visokeriopam iškilimui. Ir turtas tapo jo pasididžiavimu, jo įtakos galimybė. Ir kas atsitiko, kas dar buvo, ką reikėtų žinoti, kad Korės tėvas ir paties Mozės tėvas buvo broliai. Taigi Korė su Moze buvo pusbroliai. Ir neišvengiamai labai artimas žmogus Korė buvo labai artimas žmogus pačiam Mozei pagal kraujo ryšį. Tačiau kas pasakytina apie būtent Korę, kad nežiūrint jo turtų, nežiūrint jo piniginės įtakos ir jo apsukrumo, jam nebuvo suteikta jokia valdžios pozicija tautos visoj toj valdymo hierarchijoje, jeigu taip galima pasakyti. Jis netapo giminės vadu, jis netapo vedančiuoju kunigu, jis netapo išminčiumi kažkokiu ir kažkas tai panašaus, kad jisai įgytų valdžią. Ne tik turtą, bet ir valdžią. Ir va šitoj vietoj Korės širdy gimė nepasitenkinimas. Nes imant bendrą tokią apžvalgą, kas valdė tuo metu Izraelį? Tautos vadas Mozė. Vyriausias kunigas kas toks? Mozės brolis. Vyriausia pranašė arba vedanti tarp moterų Mozės sesuo Marija. Jo? Toks vaizdas, kad žydų tauta valdo klanas. Teorija tokia, taip, tikėjimas ir supratimas yra Dievo liūdimas ženklais, sebuklais ir viso kito, taip. Visa patirtis sakė, kad visa šitą tvarką ir tuos pasirinkimus darė Viešpats Dievas. Ne pats Mozė susigalvojo tapti vardu, ne pats Aronas susigalvojo tapti kunigu, ne pat Miriam tapo vedančiaja lyderė tarp moterų ir šlovintoje ir pranašė ir taip toliau. Dievas pasirenka, Dievas dovanoja dovanas. Bet jeigu viską vertinti kūniškai ir žmogiškai, tai Korė sako savo širdį, valdžia tai priklauso mūsų giminiai. Valdo klanas, Mozės šeimos klanas, jo. Kas aš toks? Pusbrolis. Nu, tai kas man priklauso? Argi man niekas nepriklauso? Tu labiau, kad čia mano kraujo giminė. Ir Korė iš tikrųjų buvo apsukros ir jisai nusprendė pasinaudoti aplinkybėmis, nes tauta, jeigu atsimena tekstą visą jo, tauta buvo nepatenkinta visais vykstančiais dalykais.
Mozė pažadėjo juos nuvesti į nuostabią žemę. Ar nuvedė? Nenuvedė. Pažadas neišpildytas. Pažadėjo Dievo malonę, Dievo palaiminimus ir panašiai. Gyvenimas dykumoje. Priežastys, kurios sąlygoja mūsų buvimą tam tikrose aplinkybėse, jos lieka neįvardintos. Nepasakytos tiksliai, taip? Bet nepasitenkinimas pasiekmėmis ir ta būtimi labai aiškus. Žydų tauta tam tikrų momentų sakė, iš viso, išsirenkam vadą ir grįžtam į Egiptą. Geriau būti vergais, negu patiems spręsti, kas čia kur ir kas. Ne? Ir tokiu būdu žydų tauta ne vieną kartą priešinosi pačiam viešpaties Dievo nurodymui, pačiam viešpačiui Dievui. Ir Mozė tapo kaip atpirkimo ožys, kaip tas kaltasis, kuri, dėl ko visko galima apkaltinti patį Mozę. Taigi, Kore pasinaudojo žmonių nusivylimu ir pradėjo ieškoti galimybės pagerinti savo poziciją, to, kad jis nori įgyti valdžią, trokšto valdžios. Ir kokį lozungą iškėlė? Lygybė ir teisingumas. Kore nebuvo tas, kuris atvirai ėmė ir pareikalavo pas šitą savo pusbrolį pozicijos tam tikros, valdžios tam tikros, bet jis apskritai ėmė rodyti save tuo, kad jisai rūpinasi visų žydų gerovių. Ir jis pradėjo sakyti, ką, argi mes žydai ne Dievo tauta, argi mes ne Dievo išrinktieji, ne Dievo pašauktieji, argi mes nesame šventi žmonės ir neturime teisės tarnauti šventykloje, ką Dievas kalbėjo tik vienam Mozei, o ne mums visiems. Ir šūkis iš tikrųjų labai teisingas toks. Teisingumas ir lygybė. Visiems, kaip sakyt, priklauso palaiminimai, visiems priklauso pozicija. Iš tikrųjų tikrasis noras, Kore norėjo užimti vyriausio kunigo vietą ir įgyti valdžią tautoje. Ir iš tikrųjų savo šitais gražiais šūkiais jisai sugeba nuvesti paskui save ne šiaip paprastų žmonių, bet iš tikrųjų įtaką turinčių 250 vyrų su jų šeimom. Ir galbūt pritariančių buvo ir dar daugiau. Ir kyla pasipriešinimas Mozė. Mozė sako perspėjimą. Kas esu aš, kad jūs prieš mane keliate maištą? Jis nesureikšmina savęs, sako, kas yra Araonas, tas vyriausiasis kunigas, kad jūs ruošitės kariauti prieš jį? Argi ne prieš viešpatį jūs maištaujate, ne prieš viešpaties įsakymo, nurodymą ir tas pasiekmes, į kurias viešpats jūs įveda dėl jūsų pačių netikėjimo. Taip. Mozė bando perspėti, Mozė bando išgelbėti ir atsimenat, ką jis daro susidūręs su kaltinimais ir su puolimu. Vietoj to, kad vienu ar kitu būdu gintusi, jisai prieš viešpatį puola kniūkščias ir sako, viešpatį gelbėk. Jie kartu su Araona puola kniūkščiai ir sako, viešpatį gelbėk. Įsikišk ir sutvarkyk šitą visą reikalą. Mozė jokių būdų nenori karo, jokių būdų nenori nuostolio kažkokio, nori paprotinti, perkalbėti ir tarsi kviečia mąstyti tiek Kore, tiek jo pasikėjus, argi jūsų reikalavimai yra teisingi, argi jūsų puolimas yra teisingas, jūs susiprotėkite. Ir tuo pačiu Mozė sako, aš nesiruošiu gintis. Jeigu Dievas yra su mumis, tai jūs jį pamatysite ir jis apgins, aš savo žodžiais truputėlį sakau, ir jis apgins tai, kas yra jo valia, tai, kas yra jo pasakyta. Taigi, Kore ir maištas. Korės kaltinimai Mozei yra troškimas įtakos ir valdžios. Datano ir Abiramo priekaištai Mozei yra priekaištai iš tikrųjų pačiai Dievo valiai. Jeigu atsimena tekstą, jie tiesiogiai sako, tu pažadėjai, ar kitų išpildi.
Štai mes esame čia dykumoje ir aš nesiriosiu visiškai tavęs klausytis, nes tavo žodis jis yra nepatikimas. Jo? Tu sakai, bet neįvykdai, tu pažadai, bet neįvykdai. Ir mes nesiruošiam klausytis, mes klausyti, mes būsime patys savo vadai, sako Lutanas ir Giramas. Jo. Ir pritarančių yra daug. Šitie žmonės turėjo įtaką. Šitie žmonės pataikė į bendrą tautos dvasinę nuotaiką. Nes tauta buvo nusivylusi ir nuliūdusi ir nepatenkinta ir ieškojo galbūt ką apkaltinti. Ir be abejonės kalti yra tie, kurie priekyje, greičiausiai. Ką, dėl ko aš tą sakau? Prisimenant, yra tekstas rašo, kad kada viešpats jau pradėjo kištis, ėmė sakyti tokią seką. Sako, Moze, Aronai, pasitraukit, aš sunaikinsiu šitą tautą. Ką reiškia? Kad maištininkai buvo tarp tautos, tauta buvo kartu su jais. Vienas kūnas. Tauta nesiruošė atsiskirti. Ja. Ir viešpats sako, jeigu jūs neįvertinsite nuodėmės, čia žydams taip pasakyti, ja? Jeigu jūs nesugebate atskirti gerą nuo pikto ir jūs nepasirinkate to, kas teisinga ir gera, jūsų likimas kartu su maištininkais. Pasipriešinimas blogiui turi būti aktyvus, labai konkretus. Nuodėmės negalima pakęsti. Ir jūs tą žinote iš Naujojo Testamento šitų nurodymų, kad nuodėmė Dievo žmonių tarpe negali būti pakenčiama, toleruojama. Ir sakoma, valio, tu esi Dievo žmogus, tu esi Dievo vaikas. Ja. Ir tik tai po atskiro perspėjimo, kada Mozė pasakė, atsiskirkite nuo šitų maištininkų, žmonės vieni uoliau, kiti ne taip uoliai, bet pradėjo atsiskirti nuo šitų maištininkų. Paskui klausimės, jeigu atsimena. Jo, kada žemė atsivėrė ir prarijo maištininkus, parašyta, kai kurie žmonės bėgo, šaukdami iš baimės ir bijotami, kad ir juos kartu praris. Jo? Ką tai reiškia? Kad perspėjimas atsiskirti nuo nuodėmės nebuvo išgirstas pas kai kuriuos žmonės. Jie vis dar mylėjo, jie vis dar sakė, o čia nu, protingas vyras, įtakinga šeima, ir ne, aš jų nepasmerksiu, kokią teisę aš turiu pasmerkti. Jo? Ir toleruoja jų šitą maištą prieš viešpatį ir elgesį. Ir kada pasirodo Dievo bausmė, ačiū Dievui, kad jie vis dėlto jau buvo kažkokius žingsnius padarę, kad lygtai į tų Dievo žmonių pusę, į teisiųjų žmonių Dievo pusę buvo žengę žingsnius, bet jiems vis tiek savo širdise reikėjo bėgti nuo nuodėmės ir bėgti nuo bausmės. Jau vedamiems baimės, kad ir mūsų neiškiltų, neištiktų toks pat likimas. Taigi, ir Dievas nubaudė maištininkus, kodėl jis įsikišo taip aktyviai? Maištas buvo ne prieš Mozę, maištas buvo ne prieš Aaroną, maištas buvo ne dėl valdžios netgi, ne dėl pozicijos, taip netgi ne dėl siekio padaryti gerą visai tautai iš tikrųjų, nors lozungas buvo iškeltas, taip? Bet maištas buvo konkrečiai prieš viešpaties nurodymus, prieš viešpaties įsakymus, prieš jo nustatytą tvarką, siekiant savo asmeninių tikslų. Mes visi turim tikslus. Čia truputėlį toks pritaikymas, bet kad ir Korės atveju, jo. Tikslas, priemonės ir pasiekmės. Kada mes turim kažkokius tikslus, mes patys iš tikrųjų verta sąžiningai įvertinti, koks yra mano tikslas, ko aš siekiu. Arba galbūt priežastį, kodėl aš esu nepatenkintas. Tiesiai, sąžiningai, be jokių kažkokių dangstymuose. Verta pažvelgti, ko aš noriu, kokiomis priemonės ruošiuosi tą pasiekti ir kas bus, jeigu aš to tikslo sieksiu vienom ar kitom priemonėm. Tai yra svarbu. Nes teisūs dalykai, jie turi būti gyvendinti teisingais dalykais, kad blogos pasiekmės galimos kažkokios būtų kuo mažesnis, būtų minimalos nuostoliai, jeigu taip galima pasakyti. Taigi, noriu
paminėti dar vieną dalyką, kurį aš čia pasižymėjau atskirai. Kodėl tiek daug šalininkų, tarp įtakingų tautos žmonių, rado korę su savo priekaištais ir raginimu maištauti ir imti valdžią į savo rankas? Bendras atsakymas yra toks. Žydų tauta buvo nuliūdusi. Viltis nepasiteisino. Viltis žlugo. Liūdna dėl savo pačių elgesio. Liūdna, kad aš pats toks. Jo? Liūdna, kad Viešpats stebuklingai neįsikiša, nepakeičia mano paties kelių vaisių. Ar aiškiai kalbu? Grubiai sakant, Patarlių knygose berods yra pasakyta, sako, žmogus pats prisidirba, bet jo širdies kaltina Viešpatį. Žydai patys prisidirba, pasekmės yra jau duotos ir negrįžtamos, bet jų širdis kaltina Viešpatį ir stebuklas laukiamas, kad Dievas kažkokiu būdu pasigailės ir tą pažadėtąją žemę jiems atneš kaip tortą ant lėkštutės, padės ir sakys, o, va, prašom, eikit. Visa tai neišsipildė. Todėl liūdesys, graužatis, iš tikrųjų nusivylimas tam tikras, yra labai puikiai terpė nepasitenkinimų išreikšti ir nukreipti tam tikrą, į tam tikrą pusę, į norimą pusę. Ir jeigu yra lyderiai apsukrus ir protingi, jie gali panaudoti tą tautos nusivylimą savo norimą linkme. Todėl tikintiesiems naujam testamente yra nurodymas. Visada džiaukitės. Ir visada už viską. Amen. Visada džiaukitės, visada už viską dėkokite. Ir tai yra asmeninės vatas duotas Dievo nurodymas. Nes jeigu mes pamirštame dėkoti Dievui dėl visų dalykų apstumą, jeigu mes pamirštame džiaugtis tuo, ko mes turime, maištas prie durų. Maištas prie durų. Koks maištas? Mūsų dvasinis asmeninis maištas. Dabar visa šita fizinė istorija, kurie aprašyta Biblijoje, perkelkime į mūsų dvasinę, į dvasinį pasaulį, į mūsų dvasinį gyvenimą, į mūsų gyvenimą dvasioje šiandien. Ir labai aiškus yra dvi stovyklos. Labai aiškus yra dvi stovyklos. Tai yra dvasinė Korės stovykla ir dvasinė Mozės stovykla. Tai yra viena ir ta pati tauta. Tai yra Dievo žmonės. Bendrai visi Dievo tautoj, matė Dievo malonę, pergyveno Dievo ženklus ir stebuklus, turėjo tam tikrus Dievo artumo liūdimus, kaip ir mes visi. Bet širdise mes galime skirtis vienas nuo kito. Kori buvo turtingas? Kaip ir mes iš tikrųjų dauguma sako, galime pasakyti, kad Dievas nepaliko mus skurde. Jisai duoda mums valgyti ir gerti, duoda namus kur gyventi, palaiko mūsų gyvybę, palaiko dvasinę gyvybę, duoda išmintį ir pažinimą, kuri pranoksta kitų žmonių išmintį ir pažinimą. Mes irgi esame turtingi. Tačiau, ar tai yra tegamas, kuo mes esam patenkinti? Gali būti, kad mes daugiau tikimės iš Viešpaties. Taigi Viešpats pažadėjo mus įvesti į gyvenimą visiškoje pilnatvėje, kur meilės apstybė, džiaugsmo apstybė, ramybės apstybė, kantrumą mes semėme kibirais ir tiesiog nuostabiai esame kantrus ir ištvermingi, ir gerumo daug ir taip toliau, ir taip toliau. Ir visai gali būti, kad realus mūsų dvasinis gyvenimas nėra toks, kokio mes tikėjomės. Ir va šitoj vietoj liūdesys ir nusivylimas verčia ieškoti kaltųjų. Jeigu mes esam Korės pusėje, daugmaž va, dvasinė būsina Korės pusėje. Turtingi, bet nepatenkinti. Mums trūksta. Mums kažkas yra negerai. Va šitoj vietoj, mokantis iš šitos istorijos, ką reikėtų padaryti? Ar tik tai nebūtų protinga pervertinti savo pačių buvimą Viešpaties akivaizdoje? Keliant savo klausimą, ar aš esu tas, kuris tikrai pripažįstu Viešpatį Dievą savo karaliumi, savo valdovu? Kuris
kuris tikrai pasitikiu Dievu. O ką tai reiškia? Ar aš esu tas, kuris iš tiesų paklūstų viešpaties nurodymams, kuriuos aš žinau, kuriuos Dievas davė man suprasti. Ar aš paklūstu tam? Ar mes tikimės, kad mums nieko nereikia daryti visiškai ir rojus turėtų nežengti pats savaime? Kad Dievas turėtų tą pažado žemę mums kažkokiu būdu nuleisti iš dangaus ir ant galvos. Taip, op, ir staiga tu esi toks. Va šitoje vietoje, jeigu mes laikome, kad nėra nurodymo mums kaip patiems veikti, tikėti, ištverti, tai tenka įvertinti tai ir pripažinti klaidą. Nes gali būti, kad mūsų nusistatymas yra viešpaties akivaizdoje neteisingas ir tai trukdo mums įžengti iš tikrųjų Dievo duotą pažadėtąjį gyvenimą. Gyvenimą dvasinėje pilnatvėje. Bet kas sąžinės sąskaitas padarys? Kas suves savo sąžinę sąskaitą, kas išpažinti atliks, kas atgailaus, kas šauksės viešpaties malonės ir atleidimo. Vietoj tavęs nėra kam tą padaryti. Tai turi išeiti iš asmeniškai žmogaus asmeninio darbo, asmeninio buvimo viešpaties akivaizdoje, asmeniškai iš širdies ir iš burnos. Ir tada gali ateiti viešpaties malonė ir atgaiva. Taigi, dvasinė kurė stovykla. Ir dabar dar vienas pavyzdys yra tiems, kurie esame su viešpačiu ir Mozės pavyzdžio, Mozės stovykla. Taip. Gali būti, kad jūs susidūrėte su nemaloniom aplinkybėm, dvasinėm nemaloniom aplinkybėm, fiziškai su žmonėm nemaloniais ir panašiai. Ir va, Mozės pavyzdys, Aarono pavyzdys yra mums sektinas. Kaip mes turėtume elgtis susidūrę su kažkokiais nemalonumais, pasipriešinimu ir sunkiam aplinkybėm patys asmeniškai. Ir atrodo labai banalūs patarimai. Ką tau reikia daryti? Ką man reikia daryti? Reikia saugotis, kad susidūrus su nemalonumais nepasuktum į piktą. Ir nepradėtum atlyginti žmogui dantis už dantį, akis už akį, žodis už žodį, veiksmas už veiksmą. Neišvengiamai tenka eiti pas viešpatį ir šauktis. Viešpatie, tu įsikišk. Viešpatie, tu paimk mano širdį. Viešpatie, tu jiems atlygink. Aš pats nekeršysiu, aš pats nedarysiu. Tu esi tas, kuris gali juos pamokyti, o jeigu reikia, ir nubausti. Ir visuose savo keliuose Mozė išlieka ištikimas ir ta ištikimybė yra paties viešpaties Dievo paliūdima ir įtvirtinama. Taip pat ir Aaronas. Jo? Ir nuostabu yra tai, kad mes galime rinktis savo dvasinę būseną. Jeigu mes apsispręsime būti šiek tiek išdidus, mes paliksime nepasitenkinimą ir maištą savo širdį. O tam, kad įsileisti ramybę ir taiką ir iš tikrųjų pagyti savo vidiniame žmoguje, mums reikalingas nusižeminimas ir nuolankumas. Malda, o kartais ir pasninkas. Jo? Sakant viešpatie, aš esu tavo ir dėkuosiu už, tavo, už tai, kad tu leidi man pergyventi. Dar vieną dalyką noriu atkreipti dėmesį istorijoje. Auksiniai smilkintuvai, kurie buvo perkalti į lakštus ir pakabinti ant aukojamojo aukuro. Ką? Variniai buvo? Atsiprašau, variniai. Pakabino ant šito aukojamo aukuro. Yra labai aiškiai parašyta, kokiu tikslu buvo sukabinti visi šitie. Atminimui. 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 Tai yra paminklas. Argi nenuostabu. Tie žydai, kurie buvo apšviesti, kurie žinojo savo tautos istoriją, ateidavo į šventyklą, pažvelgdavo į aukų deginimo aukurą ir matydavo, tokiais tai metais įvyko galingas maištas prieš viešpatį, prieš tautos išrinktuosius ir juos prarijo žemę. Ko tai mokina? Brangiai,
mes esame Dievo tautoj ir tarp Dievo tautų žmonių. Yra žmonių, su kuriais mes ėjome kurį laiką kartu ir paskui mūsų kelionė išsiskyrė. Kai kurie iš jų likimai iš pažįstamų, galbūt mūsų bendruomenėje, galbūt kitose bendruomenėse, kai kurių iš buvusių Dievo žmonių likimai yra perspėjantis paminklai mums, kad neužsigeisti pikto taip, kaip jie užsigeidė, nepadaryti sprendimo tokių, kokios jie padarė, nes viešpaties akivaizdoje kai kurie likimai iš tikrųjų yra apgailėtini, labai liūdni. Nieko gero nėra ir ten nėra kuo siekti. Iš tam tikrų pavyzdžių mes galime mokytis to, kaip nereikia mums elgtis, kaip nereikia mums daryti. Taigi, visa šita kalba šiandieną yra paskatinimas pažvelgti savo pačių širdį. Ar mes turim tam laiko? Mes turim tam laiko. Aš džiaugiuosi, pažįstu jūs ir žinau, kad dauguma iš mūsų mes turim tam laiko. Reikia tą padaryti. Nes jeigu iš tikrųjų mes vaikštume apsigyvenę, skaičiau tokią gražią istoriją kažkada, yra žmonių, kurie gyvena graikiško riešutų kiautę. Graikiško riešutų kiautę. Įlenda į tokį kabalą. Akis žiūri iš ten kaip kokio krabo iš po savo šarvų. Viskas blogai, visi pikti, gyvenimas blogas ir stengiasi apsisaugoti ir kenčia tame kiautė, bet išeiti iš jo niekaip. Susitaikymas viešpaties akivaizdoje, nuolankumas viešpaties akivaizdoje ir paklusnumas jam padeda mums išeiti iš tų varžančių mūsų emocijų kiauto ir minčių kiauto. Išsilaisvinti ir pradėti gyventi džiaugsme ir dėkojame Dievui. Nes jeigu ką nors ir galime kaltinti dėl savo apgailėtinių aplinkybių, tai greičiausiai tik tai pačius save. Greičiausiai. Nes kasgi jūs suvaržo, jeigu ne mūsų pačių netobulumai, arba klaidos, arba nuodėmės. Kasgi tau gali uždrausti keisti aplinkybės, kurias tu gali pakeisti, ir kurios gali pas tave būti kitokios ir geresnės. Ar ne? Taigi, mylėje, raskime laiko, būkime laisvi viešpatyje ir gyvenkime, pasikliaudami jo pažadais, žengdami į Dievo duotą pažadėtąją žemę, vengdami maišto, vengdami kaltinimų, vengdami garbės, kurios mes galbūt slapte trokštame, bet yra pasakyta, kad reikalauti garbės iš kitų savo pačiam nėra jokia garbė. Palikime viešpačiui mus pagerbti ir pagarbinti ir pašlovinti taip, kaip jisai ir yra mums tą pažadėjęs.